Tie, kurie yra patyrę ūmaus nugaros skausmo priepuolį, žino, kaip sunku net vaikščioti. Atrodo, kad bet koks judesys, bet koks gilesnis įkvėpimas sugrąžins visą skausmą. Šiame vaizdo įraše aš parodysiu tau teisingą tvarką, kaip saugiai palengvinti nugaros ir klubų skausmą, naudojant tik kėdę. Aš esu Aleksandras Mota ir mokau specializuotų kineziterapijos pratimų paprastu būdu, kad galėčiau padėti kuo daugiau žmonių. Po to mes atpalaiduosime klubo ir stuburo pagrindo raiščius. Sukryžiuok koją. Jei negali sukryžiuoti kojos, palik pėdą čia apačioje ir leisk keliui nukristi į išorę. Sutarta? Bet jei gali, tai geriausia. Sukryžiuok koją, leisk keliui nusileisti tiek, kiek pavyksta atsipalaidavus. Dėk delną ant kelio. Atkreip dėmesį, kad nespausi, neverši per jėgą, tik prilaikai, o jėga nukreipiama. Kelią keli link lubų. Keli kelį, ranka priešinasi. Palauk 5 sekundės ir atsipalaiduok. Tas atsipalaidavimas yra labai svarbus. Pamatysi, kad kiekvieną kartą, kai atsipalaiduoji po jėgos, kelis nusileidžia truputį žemiau. Ir atrodo, kad čia stuburo pagrinde viskas labiau atsiveria. Gerai? Tu pakartosi šį ciklą. 5 sekundės jėgos ir maksimalus atsipalaidavimas. 5 kartus su kiekviena koja. Ir tada stebėk, kas jau pasikeitė tavo stubure.